Spausk mygtuką subscribe ir pirmoji gauk galimybę išvysti visus mano video blogus. Kurkime makiažo receptus kartu. Kad taip nenutiktų, išmoksime šiandieną keletą taisyklių. Norėdami, kad ilgiau išliktų laineris, judrųjį voką pasidenkite kreminiu šešėliu. Judrųjį voką dengiame iki akies lanko, taip pat nelenčiant blakstienų augimo linijos. Gelį fiksuojame pasirinktos spalvos šešėliu. Akies lanką perbraukiame rudu šešėliu. Retušuojame link smilkinio. Keliaujame prie akies pravedimo. Visų pirma, braukiame per blakstienų augimo liniją. Linija neturėtų būti stora, viskas priklauso nuo judriojo voko dydžio. Jeigu judrusis vokas yra platus, linija galėtų būti storesnė, jeigu judrusis vokas yra siauras, reiškia linija turėtų būti plonesnė. Pradžia jau yra padaryta, tad dabar mums prireiks vizitinės kortelės. Vizitinę kortelę pridėkite prie apatinės blakstienų augimo linijos ir nukreipkite jos galinę pusę link smilkinio. Dažniausiai daroma klaida, kai vizitinė kortelė pakyla į viršų ir kerta antakį. Patį atliekame ant kitos pusės. Jeigu padarėte šiame etape klaidą, nusivalykite drąsiai ir atlikite viską iš naujo. Sekantis etapas – sujungti išorinę liniją su blakstienų augimo linija. Sujungus dvi linijas liko tuščias tarpas, reikia jį užpildyti. Kad laineris įgautų grafiškesnę formą, perbraukime per apatinę jo liniją su paakių maskuokliu. Šią zoną užfiksuokite su produktu turinčiu žėrinčias daleles. Nepamirškite perbraukti apatinės blakstienų augimo linijos su rudos spalvos šešėliu, kurį jau naudojame akies lankui išmodeliuoti. Kadangi praeitame videobloge išmokome klijuoti blakstienas, pasinaudokime jomis. Beliko pasidengti skaistalus bei pasidažyti lūpas. Tikiuosi akies pravedimų nuo šiol galėsite naudotis kasdieną.